Rugsėjo 30 spalio 8 dienomis Punsko lietuvių kultūros namų šokių grupė Vyčiai ir Alytaus liaudies ansamblis Varsa dalyvavo Pekine vykusiame tarptautiniame turizmo festivalyje. Apie tai pasakoja Punsko lietuvių kultūros namų direktorė Asta Pečiulienė ir vyskupo Antano Baranausko fondo lietuvių namai Seinuose tarybos pirmininkė, Punsko Dariaus ir Girėno mokyklos direktoriaus pavaduotoja Jolanta Janušonytė. Kviečiame žiūrėti mūsų vaizdo reportažo antrąją dalį. Daugiausia lankėm miestą pačiam Pekine. Pekinas tai yra sostinė, tai iš tikrųjų labai modernus miestas, pradedant architektūrą ir tais daugiaukščiais namais. Iš tikrųjų tai yra pasaulinis miestas, judėjimas nežmoniškas, mašinų, žmonių, ta minia. Iš tikrųjų mums gyvenantiems Punske apylinkiai, bet net ir išvažinėjantiems į didesnius miestus, ta žmonių minia yra pritrenkanti. Jinai atrodo taip kaip upė. Žmonės taip liejasi kaip upėje. Taip, kad šitas buvo labai mums stebėtina, kad tų žmonių yra daug. Parduotuvės iš tikrųjų nieko nesiskiria nuo visų didelių ir mūsų parduotuvių, prekių yra galybės, iš tikrųjų ir žmonių, ir perkiančių. Neįmanoma buvo mums susipažinti su tuo iš tikrųjų kinų tą kasdienybę. Tiek, kiek pasakojo gidė, iš tikrųjų pas juos gyventi yra labai sudėtinga ir sunku, yra įvairūs ribojimai, yra draudimai, prie kurių mes jau esam nepratę. Pirmas dalykas, koks irgi taip krinta į akį, kad visi užrašai yra kinų kalba. Ir net prie geriausių norų kažkokių kažką perskaityti ar prekės, užrašų ant prekių, iš tikrųjų yra labai sudėtinga, kadangi mes tos kalbos visiškai nemokam. Buvom didžiulėse parduotuvėse, prekės irgi mums sunku pasakyti, kokios kilmės, bet tiek, kiek ko pirkom, tai viskas buvo kinietiška. Ir iš tikrųjų prekių yra begalės. Kainos yra labai panašios kaip pas mus. Net kažkas juokavo, kad Lietuvos maksimo yra tokios pačios prekės kaip Kinijoje ir ta kaina jų yra iš tikrųjų vienoda. Teko pabuvot, patys buvom išėję jau savarankiškai į barą ir ten galim pasakyti, kad maisto vakarienės kaina iš tikrųjų buvo pigesnė nei būtumėje kažkur Lenkijoje, Varšuvos sostinės kažkokiam bare būtum pabuvoję. Bet iš tikrųjų prekių galybės ir parduotuvės jos yra labai įvairios, yra labai prašmatnios ir iš tikrųjų labai švarios, labai gražios. Ir šalia yra parduotuvė, kur įeini ir viskas yra suversta, sugrūsta ir iš tikrųjų tokia betvarkė. Vienas dalykas, kuris mus labai nustebino, tai šalia negreitai, bet lietai judančių automobilių gatvėse buvo begalės dviračių ir motorolerių, kurie turėjo elektrinius variklius. Tokių žmonių, kurie važinėjo dviračiais ir tais motoroleriais, tikrai buvo daug ir tų dviračių visur jie tiesiog matėsi, net ir pastatyti kažkur šalia pastato. Tai čia mus nustebino. Na ir eismas Kinijoje yra nerealus. Aš nežinau, ar mūsų vairuotojai nuvažiavę į Kiniją sugebėtų vairuoti automobilį tokia tvarka, kokia jie vairuoja. Jeigu suki į kairę, jie kiekvieną mašinos manevrą ne tiek tikriausiai rodo ir kryprotį, bet jie signalizuoja signalu. Tai žinokite, ten tiek to pipsėjimo, kad kartais net ausyse tas viskas skamba. Žodžiu, mes ir filmavom, ir juokėmės, ir stebėjomės, ir žavėjomės, bet avarijų tiesiog nematėm, nepastebėjom. Žodžiu, žmonės važinėja tikrai labai atsargiai, bet važinėja betvarkos. Visą laiką mus lydėjo, kiekvieną dieną lydėjo festivalio
globėjai. Bet iš tikrųjų visi žinojom, į kokią šalį važiuojam. Žinojom, kad tai nėra laisva šalis. Ir niekas iš tikrųjų mums nepasakė, kad aš esu jų sargas ir dabar jūs saugosiu visą dieną. Bet iš tikrųjų su mumis važiuodavo ir fotografai, kurie filmavo mūsų ten pobuvį ir darydavo mums nuotraukas. Iš tikrųjų pats gal irgi toks žaismingiausias įvykiai būdavo, kada mes lipdomau į autobusą ir kiekvieną kartą mus skaičiuodavo. Ir kiekvieną kartą skaičiuodavo po kelis kartus, kad tik tai mes nepasimestum, kad jiems buvo svarbu, kad nei vienas iš mūsų kažkur neliktų. Ir iš tikrųjų, mes taip tarpusavį tik tai kalbėjom, kad vis vien jie mus niekur neišvežė ten, kur negalima. Mes jeigu lankėm, tai lankėm lankytinas tik vietas, tik tai tokias istoriškai ar architektūros požymių svarbias vietas, bet iš tikrųjų mes niekur nenukrypom nuo kelio, mums neteko pabuvot kažkur dideliam užmiestį, važinėdavom irgi tom pačiom gatvėm. Aš manau, kad iš tikrųjų tas viskas buvo taip sustygiuota, taip suruošta, kad mes nepamatytum to iš tikrųjų jų tikro gyvenimo. Net ir ta gidė pasakodama, jinai pati sakė, kad yra toliau Kinijoje būtent tas gimimo gimusių vaikų irgi skaičiavimas. Vienas vaikas yra tvarkoj, jeigu antras vaikas yra didžiulės bausmės. Pasakojo jinai, kad jaunimui yra labai sunku ten gyvent. Taip kad aš manau, kad mes buvom tikrai labai gerai saugojami. Mes Kinijoje koncertavome 4 kartus, 2 koncertai vyko Tianzino mieste ir 2 koncertai vyko Pekino mieste. Tianzine mes koncertavom miesto aikštėje, kur, sakau, buvo tikrai didžiulė žmonių, žiūrovų minia. Visam festivalyje dalyvavo 9 ansambliai iš 8 šalių. Ir tarp kitko iš Europos mes buvom kartu su škotais ir su italais. Buvo 2 grupės iš Rusijos, buvo vienas ansamblis iš Čilė. Taip pat matėm įspūdingus Indijos įspūdingą ansamblį bei Tailando ansamblį. Mūsų koncertai, mes buvom visi pristatomi kaip ansamblis iš Lietuvos, vadinamas Varsos vardu, ne Vyčio Varsos vardu. Pekine mes koncertavom labai ypatingoj vietoj, nes buvom nuvežti prie didžiosios kinų sienos, kur vyko būtent tas festivalio koncertas, pasirodė visi ansambliai, vieni pasirodė iki pietų, kiti po pietų, ir mums teko užbaigti tą festivalio koncertą. Bet kas buvo labai įdomu ir mums net mus šokiravo. Mums buvo pasakyta, kad koncertas turi trukti gal 20 minučių ar ten 25. Mūsų koncertas šiek tiek buvo ilgesnis. Tad atėjo ta mūsų gidė, sako, viskas turit baigt, nesvarbu, kad dar visko neparodėt, bet žodžiu, buvo tokia disciplina. Taip tiksliai nusakytas laikas, kad mes nieko negalėjom kryptelt nei į vieną, nei į kitą pusę, nes ten, žodžiu, nudėja, komunistinė tvarka, jinai tikrai jutosi ypatingai.